Sveiki, šiandien parodysiu, kaip galima sukurti kažką tokio panašaus, tokio ugnį. Na, šiaip pamoką prasidedant su animacijos, kaip čia galima ką padaryti. Taigi, pradedam, pasirinkam naują lapelį, rašot norimą savo dydį, tai pasirinkat juodą spalvą ir nudažot foną juodą spalvą. Dabar pasirinkam baltą spalvą ir pasirinkam Rectangle Tool. Kažkaip šitaip padarom tokį efektą, tokią spalvą. Dabar einam į Filter, Blur, Gaussian Blur ir radianą nustatom ant 10 pikselių. Taigi, dabar šitą efektų padarom 3 kopijas. Na, galite ir daugiau, jei norit. Taigi, dabar nuimam visus akis nuimam ir pasirenkam Smudge Tool ir su Smudge Tool padarom tokius spindulius, kad būtų panašu į ugnį. Čia patys fantazijuojam. Taigi, dabar grįžtam prie kitos kopijos, nuimam akitą, uždedam ant kitos akitą. Ir darom tokios spindulius. Taip, dabar einam prie trečios kopijos, ant antros nuimam akitą ir bandom kažką tai padaryti. Taigi gausi, taigi dabar einam į Window ir atskaičiam Animation, nuimam šitą paskutinės akitą ir uždedam ant pirmos, padarom kopiją ant layer ir vėl nuimam akitą nuo pirmos kopijos, uždedam ant kitos kopijos akitą, padarom animacijos layer, tai yra duplikat layer, ir nuimam nuo antros kopijos ir akitą ir uždedam ant trečios kopijos akitą. Taigi dabar pažymim visus ir nustatom greitį 0,5 sekundžių. Taigi, matot, kokia animacija išėjo. Taigi, dabar pažymim šitus visus mūsų layers ir einam į Color Balance. Taigi, My Tones, Red, tai yra nustatom ant 77, o Green ant -28 ir Yellow nustatom ant iki galo nustatom. Taigi pasirinkam Shadow ir Red nustatom ant 58 ir Green nustatom ant -24 ir Blue nustatom ant, tai yra Yellow nustatom ant iki galo, tai yra -100 ir pasirinkam mūsų paskutiniai. Red nustatom ant +62, na ir Green nustatom ant +25 ir Yellow nustatom ant -20. Taigi, ir bandom pažiūrėti, ką pas mus čia išėjo. Taigi, išėjo toksai efektas. Dar galite ant fono parašyti kažkokį tai žodį arba kažką tai įterpti. Taigi, ačiū už dėmesį.